Gera nuotaika balandžio 19 vakarą Kantaučių kultūros namuose liejosi per kraštus. Pirmą kartą čia suorganizuota vestuvių muzikantų fiesta nustebino visus seniūnijos gyventojus. Vakaronį duris atvėrė kiekvienam. Renginys prasidėjo vestuvių suknelių demonstracija. Šventėje dalyvavo Kretingos, Stanelių, Telšių ir Plungės rajono muzikantai. Jų atvykimu pasirūpino ir visus organizacinius darbus atiko Kantaučių kultūros namų meno vadovė Monika Petreikytė. Po madų šou Kantaučių kultūros namų meno vadovė Monika Petreikytė sveikino visus su gražiu pavasariu. Mūsų nuotakos nebūtų todėl, kad jeigu nebūtų muzikantų, vestuvių muzikantų, todėl norime visi paplokime. Pirmieji muzikantų fiestoje pasirodė muzikantai iš Kretingos – Broniukas ir Rūta. Kantaučiuose svečiavus ir kaimynai iš Stanelių, atlikėjai Gintarė ir Tomas, kurie savo dainomis ragino visus palinguoti į taktą. Telšiškių Karolio ir Igno duetas privertė publiką pakilti šokiui. Visi savo dainomis linksmino duetas iš Telšių Dovilė ir Reimantas. Užsikrėtusi pakilę šventinę nuotaiką, Kantaučių kultūros namų meno vadovė pati čiupo mikrofoną ir surengė nedidelį muzikinį pasirodymą. Monika Petreikytė susilaukė ne tik gausybės aplodismentų, bet ir artimųjų sveikinimų. Darnus kulių ir alsėdžių muzikantų duetas Algirdai taip pat ne vienam neleido nubodžiauti. Varžytuvių tarp muzikantų taip ir nebūta. Viso vakaro metu melodijos skambėjo viena už kitą gražesnės bei linksmesnės. Todėl nuspręsti, kurie geriausi, būtų buvę tikrai keblu.